Labadiena! Šiandieną noriu pristatyti Jums labai unikalų automobilį mūsų dirbtuvėse – Ferrari 812 GTS su Novitec apdaila. Tai yra vienas unikaliausių automobilių buvusių mūsų dirbtuvėse ir vienas didžiausių projektų, ką mes esam padarę. Papasakosiu šiek tiek daugiau apie jį. Kas liečia apdailą iš Novitec gamyklos, mes ją gavom pačią pirmą pagamintą, mes buvom pirmieji, kurie ją gavome iš gamyklos. Deja, dėl pandemijos automobilio gamyba vėlavo labai stipriai ir automobilį mes gavom realiai po pusės metų jau turėdami visas detalės pasiruošę daryti automobiliui. Ir pagaliau turim padaryti automobilį, kuris atrodo daugiau nei įspūdingai. Automobilis turi labai įspūdingą išmetimo sistemą. Jis yra sumontuota nuo kolektoriaus iki pat galo. Yra išmesti gamykliniai katalizatoriai, yra išimti gamykliniai OPF filtrai. Jis turi įspūdingai didelį garsą. Jis turi sklendės, kurios reguliuoja tą garsą, kadangi tikrai ant race mode vadinamo, jinai yra beprotiškai garsi, jos garsas kaip senųjų V12 formulių, tai yra labai įspūdingas automobilis. Taip pat automobiliui yra sumontuota Novitec spiruoklės važiuoklės, kurios užžemina automobilį. Jos kartu veikia su gamyklinė automobilio lift sistema. Lift sistema tai yra tai, kad jeigu jums reikia pervažiuoti gulinti policininkai, važiuoti kažkokį aukštesnį garažą, paspaudus mygtuką, tas automobilis pasikelia. Taip pat automobilyje yra sumontuoti labai įspūdingi anarkiai ratlankiai, 21 colio priekyje, 22 colių gale. Tie ratlankiai yra pagaminti grinai šitam automobiliui, grinai pagal jo visas specifikacijas, pagal kliento pasirinktą ratlankių finišą. Jie atkeliauja iš gamyklos jau su davikliais, su padangom, subalansuoti, sumontuoti, jos tiesiog dedat ant automobilio, persideda Ferrario kalpokėliai ir nieko daugiau daryti nereikia. Toliau, ką mes padarėme, tai sumontavome karboninę apdailą, kurią gamina Novitec. Tai yra priekinis spoileris ant bamperio, priekinio bamperio apdailos, slenkščiai, spoileris ant bagažinės dangčio, galinio difuzoriaus apdailos, išmetimo sistemos antgaliai. Taip pat atlikome automobiliui kėbulo poliravimo paslaugą, mūsų vadinamą detailing maksimalų paketą. Tai į jį įeina automobilio kėbulo poliravimas, 3 sluoksnių keramika, ratlankių apsauginė danga, stiklų apsauginė danga. Kadangi automobilis buvo naujas, natūralu, kad mes važiuoklės tikrai neplovėm, nes jam nereikėjo to daryti, bet visi tokie sportiniai automobiliai, Aston Martin, Ferrari, Maserati, iš gamyklos ateina nauji, su ganėtinai prastos kokybės kėbulų. Tai poliravimo buvo tikrai daug. Kadangi tai yra rankų darbas, nežinau kodėl, bet poliravimo tokiem automobiliam tikrai prireikia daug, bet galutinis rezultatas yra labai geras. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote.